pradžiai turbūt reiktų man pasakyti, kažkaip gal pamėginti apibrėžti, pagal kokius aš kriterijus vertinu. Ir pagal kokius aš kriterijus maždaug, kai žiūrėjau debatus ir panašiai, vertinau tos kandidatus, kad susidaryti tokią nuomonę ir panašiai. Tai gerai. Pirma, turi dalyvauti debatuose, pažiūrėjau. Jeigu aš noriu balsuoti už merą kažkokį, jis turi dalyvauti debatuose. Jeigu nedalyvauju debatuose, nu, praškai jokio šansų nėra, kad aš, pažiūrėjau, už jį balsuočiau. Tai čia pirma. Dalis yra dėl to, kad, nu, aš tik taip nusprendžiu, ar žmogus iš vis žino, ką sako, ar verta už jį balsuoti, ar kažką, nes programos man labai labai mažai pasako. Man atrodo, debatuose, kur tu gal, nu, arba turi labai gerai atmintį turėti ir mintinai išmokti, arba turi savo pozicijas ir vertybės gan greitai suformuluoti ir pasakyti. Tai man daug pasako gan debatai. Tai jeigu debatus nedalyvauji, sorry, nebalsuosiu. Plius dar yra tas dalykas, kad aš politiką netaip senai pradėjau domėtis ir man niekas čia nėra žinomi. Aš nežinau jų istorijos, aš nežinau jų partijos istorijos, tik nuogirdas gal vieną kitą, aš labai mažai žinau. Tai man yra labai labai svarbu spręsti būtent iš debatų, ką žmogus iš tikro sako, ką žada, kad jeigu per, nu, jeigu jį išrinktų, pavyzdžiui, arba jeigu aš balsuočiau ir per ateinančius metus ar ten keturis neįvykdytų pažadų, ar ten visiškai darytų priešingai tai, kas sakė per debatus ir ką žadėjo, nu, mano balso daugiau nebegautų toks kandidatas. Aš norėčiau balsuoti už kandidatus tuos, kurie ateina pasiruošę į debatus, užsiema ne ataka kiek įmanoma konkurentų, o tiesiog savo pozicijos advokatavimui. Man patinka protingi žmonės, tie, kurie gali ir pasipriešinti, ir atšauti, kurie nebijo pasiginčyti, kai reikia, nebijo už save stovėti. Tai tokie aštru žmonės man patinka ir man atrodo, meras turi būti gan aštraus proto. Man patinka tie žmonės, dar kurie gan konkrečiai atsakinėja į klausimus ir kurie atsako į klausimą. Dabar žinau, politikoje yra labai neįtikėtina, kai kandidatas atsako į klausimą, bet man atrodo, mes turim balsuoti už kandidatus, kurie atsako konkrečiai į klausimą užduotą. Ne vartos iš gaidžio, ne aplinkui atsakinėja, ne pusę atsakymo duoda, ne abstrakčiai atsako į bet kokį klausimą, kurį galima taip pasakyti, bet kurie konkrečiai atsako. Tai man atrodo, jeigu mes balsuojam už tokius kandidatus ir tik tokie kandidatai balsų gautų, po keleto metų tik tokius kandidatus partijos ir siūstų, jeigu norėtų bent 2 procentus balsų gauti. Nu, gal ne visos, bet, nu, žodžiu, ištreniruoti tipo galėtų. Tai tokie preliminarūs, tarkim, gerai. Ir aš čia galbūt pakeisiu biškiuką dar paskui, kai pamatysiu, kad gal blečitas turėtų būti žemiau aukščiau, tai bet žiūrėsim. Gerai. Pirmasis, blėt, su tom pavardėm, man tai... Ne Tutkus čia, kurva, kuris čia tas? Ne Jakeliūnas. Gedvilas, jo, aš čia, tos kai kuriuos aš labai sunkiai prisimenu, Gedvilas. Pirmą paskaitysiu, ką jūs įrašiau savo iš debatų, kuriuose buvo. Tai jis buvo vienam, čia paskutinio to nesu įrašęs. Svarbiausia atsiprašyti visus už dabartinę valdžią ir daugiau nieko normalaus ir konkretaus nepasakyti. Realiai, to kandidato aš daug neklausiau net, jis pasirodė man tiesiog, nu, debatsą praškai nedalyvavo. Tada vienam debate užduoda jam klausimą ir jisai... Aš labai noriu atsiprašyti visų Vilniaus gyventojų dėl to, kokia dabartinė valdžia yra debilai, blėt. Tokią atsakymą duodi tiesiog ir paskui 5 sekundėm duodi savo atsakymą, tu nieko man vertas esi. Realiai jisai neturi jokio šanso. Į F aš dėsiu tik labiausiai idiotiškiausius kandidatus, kokius tik galima čia. Kitus dėsiu biškiai aukščiau, bet F rezervuosiu tiem, kur rimtai jau F mygtuką te reikia spausti. Ir respektint jų praėjusią kažkada intelektą, kurį gal kažkada turėjo, jeigu turėjo. Bet čia, kur neturi jokio šanso... Ne tai, kad neturi jokio šanso laimėti, nes čia tada prašai visi eitų jav, žinai, bet kur neturi jokio šanso, kad aš vertinčiau kaip protingą žmogą ar gerą politiką, ar kada nors bent svarstyčiau, kad tipo, o, galima eiti. Nereikia tiek, čia nėra tiek daug kandidatų, žinai, kad reiktų dar ten D ir ten per mažas skirtumas tarp jų, tai yra, kaip čia, per maži skirtumai, tai aš labiau dėsiu tiesiog, nu, į mažiau tų, aš galvoju, kad man atrodo, S tai bus tiesiog super tier. Geras labai kandidatas, kuris, nu, už visus tiesiog galvo aukštesnis.
tada A, B, C jau bus labai arti, man atrodo, o F tai viškai beviltiški. Gerai, Zuokas. Zuoka, man atrodo, pradžiai, čia Zuokas, jeigu aš sumaišysiu pavardę ar bilietį švedų, net pažinys pasakyti, kad jo čia Zuokas. Man atrodo, aš dedu jį į C, nes jis nėra F kandidatas, jis teistas, ir jis, man atrodo, būtų gan blogas kandidatas, todėl dedu į C, bet jis nebūtų, nu, kaip ten, kaip nežinau, kaip gražulis, tarkim. Zuokas suktų varkės, kaip Olegas ten sako, žinai, viską darytų, bet jis kažkiek išmano darbą, kažkiek mokė klausimus atsakyti ir į debatus atvarė dalyvauti. Tai per plauką aš jo nedėsiu į F, bet tikrai iš visų, nu, žemiausias, kaip čia luomas, ne pačiam dugne. Ok, tada Radvilė. Kur Radvilė? Radvilė, jo. Radvilė, gerai. Ką užsirašiau apie Radvilę? Beje, aš apie Zuoką galiu paskaityti, ką aš užsirašiau dar irgi. Turi konkretų planą, planas detalusis, apie tai gali ilgai išnekėti, kai reikėjo gintis, jau sudėtinga. Kai reikėjo pult, tada iš visų sudėtingiau. Čia jo šarpnės debatė, aš taip įvertintų. Kai jį puolė, jis labai prastai gynės, o jis pats pult net nemokėjo. Bet jis turi konkretų planą, tipo bent jau mokai pasakyti dabar, ar jis įgyvendintų, ar panašiai, čia aišku kitas klausimas, bet aš vertinu, kaip debatė pasirodė. Dažnokai vietoj atsakymų nukreipdavo į paskaitysit programai, bet pagrindė plius minus po. Jis debatos ir reasonable pasirodė. Tiesiog aš niekad jo rimtai neprimčiau, vien dėl to, nu, kad jis ir teistas, ir tiesiog jis jau buvo meru, tiesiog man nepatinka tie, kur užsisėdi politikai. Bet tai jo, tiesiog man jis iš karto krenta, o Radvilė dabar, Radvilė. Kur čia jinai? Jo, jinai dalyvavo keturiuose debatuose, čia paskutinio to nėra, bet jo. Programa svajotojos. Debatė panašiai. Konkretumo stoka, erzina monotoniškas kalbėjimas, bet čia tiesiog pastebėjimas pagal tai nevertinu tikrai. Kai kur net trailofino mintis, kai taip monotoniškai pasakojo balsuoti, kodėl priežasties nedavė, ir iš tikrųjų taip nedavė. Dronus leisiu, stogus skanuosiu, sukursiu apą. Ok, seni. Apar stogų skanavimo dronais, apso kūrimo ir mūsų visų smegenų turinio nagrinėjimo neturi jokio saukimo, ko reikia Vilniuje ar kas praktiškai būtų gyvenimo. Toks susirodė įvaizdis. Tada nieko ypatingai gero nepasakė visą debatą ir vakar, kur žiūrėjom dar debatą, tai kibernetika, esportas, NFT, tiesiog vardina visus buzzwordus, bet jai pasirodė, kad trūksta ir žinių realiai, ir konkrečiai, ką jin darytų, tiesiog svajoja paversti Vilnių tiesiog skaitmeninę kažkokią utopiją, kur tiesiog išeis iš savo namų, padėsi koją, nuskanuos šaligatvis koją, nuskanuos tavo kraujo gerumą, tavo siūs laišką, nu, tipo, praktikoje aš neįsivaizduoju, ką jinai darytų, ar ką ne, man atrodo, dedu ją irgi į C, šalia Zuoko, tai yra tiesiog meme kandidatas for the most part. Bet ji nėra visiškai beviltiška kaip F tieras. Nu, tipo, tiesiog, nu, ji nieko. Ok. Dabar mes prieinam prie tos, kur pavardę pastoviai užmirštų. Urbonienė. Urbonienė du debatai. Pirmas buvo debatas, pasirodė labai gerai. Atsakymai konkretus, su konkrečiais planais ir pažadais. Kolauti nuo kitus, kai pastebėdavo nešvarias debės strategijas. Ir tada vakar jin pasirodė irgi. Gan konkrečiai atsakydavo į klausimus, nepabijojo ir keletą remarkų padaryti. Vieną gerą džiaukant Majausko pastumė, ten jokio formo, bet jinai pasirodė labai gerai abiejose debatuose. Ir aš žinau, kad jos praeiti žmonėm nepatinka, aš jos nežinau. Aš žinau, kad partija jos yra tragedija, bet ji pasirodė kaip labai šarp, aštraus proto, labai gerai debatų pasirodė iš beveik visų debatų, kuriuos žiūrėjau. Prieš ją turbūt labiausiai bijočiau eiti debatą kažkokią temą. Nes jin pasirodė, kad labai gaudos debato atmosferoje, ką reikia kaip daryti. Vien dėl to realiai aš dėsiu į B, nes realiai aš jo negaliu dėti, man atrodo, aukščiau, nes labai daug skečių tokių dalykų, tarkim, yra. Galvoju, gal aš ją ir ją dėčiau, bet ne,
Blet, gal reiktų, ja, nežinau. Pažiūrėsim, kaip toliau atrodys. Nes jinai tikrai labai debatį gerai pasirodė, bet anyway. Nu, yra kaip yra. Gerai. Toliau čia šitas... Ne, jokia liūnas. Pala, kuris čia? Pala, aš jau apšė neprisimenu. Savickas. Jo, Savickas. Jo. Jisai, man atrodo, pradžioj, kur jo yra, jis pradžioj debatsio nebuvo ir jis tik vienuose realiai paskui buvo, tai ir tada užsirašiau, va, nieko ypatingai gero nepasakė visą debatą, tai aš tokių ir neprisiminsiu, tipo, čia aš džiaugiuos, kad bent 5 kandidatų, žinai, pavardės prisiminu, nes jie labai forgettable tokie būna, kai kurie, kur ateina, neaišku, ką jie sako, nieko nepasako visą debatą, tipo, tai kokio šūdo iš viso kažkaip. Kur Gražulio? Net nepamenu, ką rašau. Paskui dėsim Gražulio. Tai jo, gerai. Savickas, nežinau. Man atrodo, aš dedu tiesiog... Ar jis vertas C? Turbūt. Jis kaip ir jie. Arba forgettable, arba nėra prasmės už jos kaip ir balsuoti, arba va teisti. Bet tikrai ne tokio lygio, kaip... Visokie labai garsiai rėkantis ten arba Vatnikai, arba Gražulė ir panašiai, nes Gražulis, aišku, jef eis. Čia net nėra klausimo, Gražulis eis tiesiai jef. Bet aš žinau, Savickas labai mažai, nu, jis nieko nepasakė, tiesiog aš nežinau. Priamba, gal net reiktų tokius, kurį debatus net nueina ir nedalyvauju juos, gal reiktų iš tikrųjų jef dėti, bet tarkim dėsiu į C. Jo, reikia jef palikti tik po rezervinį sluoksnį jau tragišką. Bet į C dėsiu tokius, nu jo, va čia tokia ir yra. Arba tu svajoji, praškai nieko nepasakai, arba tiesiog 3 kartus, ar 4, kiek jis teistas, ir fosilija, arba tiesiog to žmogus, kur niekad nieko nepasako. Okay. Sekantis, Majauskas. Gerai. Gerai. Paskaitysiu pirmą, ką užsirašiau, ir tada maždaug įvarysiu. Majauskas dalyvauja debatuose, tas tikrai taip. Pirmam debate buvo Majauskas prieš Raskevičių, viens prieš vieną. Ne, čia ne pirmam buvo. Pirmam buvo, kur žiūrėjo Majauskas prieš Benkunską buvo. Jis ten pasirodė labai prastai. Atrodė, 0 žinių turi ir jokių konkrečių atsakymų nedavė. Jokių konkrečių pasiūlymų nedavė. Tik kad viskas turėjo vakar būt padaryta, reikėjo, kad būtų padaryta. Jokių pažadų, planų, ką pats darytų, pilnas kritikos, ko nepadarė kiti prieš tai. Čia buvo pirmas mano susitikimas su Majausku, pirmą kartą mačiau ir aš taip įvertinau. Man buvo apgailėtina. Moderatoriai jį vartė. Aš negalėjau patikėti, ką matau. Okay. Sekantis tada buvo prieš Benkunską. Antrą kartą. Dar vienas pasirodymas tragiškas, kur moderatorė ir tam debatė jį ten vienu klausimu pradėjo vartyti. Ir pasirodė vėlgi labai prastai, dar vienas šūdnas pasirodymas. Šią akimirką nepasakė jokio savo plano ir neparodė jokių žinių bet kokią temą. Kai klausimas buvo apie jo programą, kur turėtų nusimanyti, atsakymas buvo gan šūdinas. Tiesiog jei jį išrenka, tada eis ir tada mokysis, ką ir kaip reikia daryti. Šią akimirką nežino nieko. Net Benkunskas, kuris gan aštriai gali pult oponentus, tai vardino. Sako, tu tiesiog nieko nenusimanai. Tu eisi ir tenais mokysis. Ką daryti ir kaip daryti. Tokį vaizdį aš realiai susidariau. Ir man dar labai nepatiko, kai esi, nu, bet aišku, kai nenusimanai, kokius tu konkrečius pažadus gali duoti. Tada buvo Raskevičius prieš Majauską. Neužtikrintas pasirodė Majauskas, be konkretaus plano, neaišku, ar iš vis galės kažką padaryti be tarybos, neapsiejo be reikėjo padaryti vakar to savo frazės ir reikia viską daryti. Okay. Tada buvo masinis debatas. Tai 3 debatus viens ant vieno, nu, realiai man pasirodė labai prastai. Ir prieš Benkunską, ir prieš Raskevičių. Dabar LRT tada masiniam debate, jo buvo vienas geresnių pasirodymų. Trūksta konkretumo šiek tiek tam tikrais klausimas, bet iš esmės jis neblogai pasirodė. Ir tada vakar dar debatė, jis gan normaliai pasirodė palyginti. Davė daug konkretesnius ir pažadus, kai kurios ir atsakymus. Tai aš realiai nelabai žinau, kaip įvertint. Gal tiksliai, bet man atrodo, aš turiu įdėti A. Gali B. Nežinau. Nes jis tikrai nebūtų blogiausias, nežinau, kandidatas. Čia galėsiu jo galiukais. Jis tikrai nebūtų blogiausias kandidatas. Man atrodo, aš dėsiu ją. Žiūrėkit.
Tai, kad tu viens ant vieno užsivartėjai, jis užsivartė dėl tų pačių priežasčių realiai. Jis tiesiog gal negeriausiai nusimano darbą. Bet realiai, bet koks jaunesnis kandidatas negeriausiai nusimanys iš karto atėjęs. Bet iš to, kaip jis kalba ir ką jis kalba, aš tikiu, kad jam rūpi. Ir tikiu, kad jisai gali išmokti. Dabar klausimas, ką jis galėtų padaryti čia irgi, ar iš vis kažką galėtų padaryti. Bet nežinau. Gal reikėjo dar mažiau, tada į vieną dėčiau, tiesiog būtų koks B ir tada S ir tu dėčiau į B, bet nu, anyway, nežinau. Gal Majauską reiktų dėti B, gal ją. Bet jo, aš nevertinu už tai, ką jis gal padarys ar ne, nes čia spekuliacija būtų, ar jis padarys ar ne, bet blet, nežinau. Jis debatė pasirodė prastai, bet tada jisai tobulėjo su kiekvienu debatu. Ir jis ėjo visus debatus, jis į visus 5 ėjo, man atrodo, kur galėjo. Tas yra didelis pliusas. Tai, kai jis viens ant vieno pasirodė gan prastai, tai yra, man atrodo, tiesiog nepatirtis, nes jis pasirodė gan prastai dėl tų pačių priežasčių. Konkrečiai nežino gal dalykų, tai yra, konkrečiai nežinojo dalykų, ir ar jo nieks nepamokino, ar kažką, kad nereikia, blet, sakyti, kad jau vakar turėjo būti padaryti. Tiesiog sakyk, kad tu padarytum ir viskas. Tai, bet čia tokie dalykai, kur labai lengva būtų pakeisti ir galbūt tikrai atėjęs, nu, įgavęs biškai žinių ar pastumėjęs ten kažkokią temą, tą labai greitai galėtų, nu, ir sužinoti, bet nežinau. Nežinau, ir įdėti B ar ją, tiesiog neapsisprendžiu. Nes jinai, pažiūrėjau, daug geriau pasirodė debatuose ir daug konkrečiau atsakinėjo ir daug konkrečiausius atsakymus davė, bet aš ją dedu į B. Nežinau. Jie turi būti kartu. Blet, tam esmė. Jie turi būti kartu. Jinai turėtų biškai aukščiau už jį būti, nes jinai biškai geriau debatuose pasirodė, bet jis turėtų būti žemiau biškai, nes jis nėra tiek geresnis, nes, nu, blogai debatuose pasirodė. Aš tiesiog žinau, kad šalia jį. Man. Jie turi savo stiprybės, savo minusus. Viena labai gerai debatė pasirodė, kad jis labai prastai, bet tada kitur yra pliusai minusai. Aš jį dėsiu, žinau, kad tai B. Jis nėra tikrai pas blogiausias kandidatas, bet A, ne, ne, negaliu ją judėti, gerai, ne. Ok, tada jūsų visų favoritas. Ai, žiūrėkit, jūs rašot B, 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 Majauskas Giga traš B, jis turi labai, ok. Ok, nu, aš aišku dedu savo terlistą, bet ges jūsų sutapu čia. Ženkau, gesu. Ok, gražulis. Gražulis yra visiškai realybėj nesigaunantis pridurkas. Jis. Aš 9% įsitikinęs, kad jis tiesiog užsislėpęs homoseksualas yra. Aš nesuprantu, negaliu kitaip vertinti. Aš nesuprantu, kam gali tiek rūpėti smarkiai gėjai, jeigu tu nesi homoseksualas, kažkoks represinis, kur užspaudęs kažką ir tu nekovoji prieš savo vidinius demonus. Aš nežinau. Debatuose jis praškai nebuvo, tik tais porai pasirodė, nu, bet atėjo įgėsi tos porą, kur aš apie jį užsirašiau, gražulis, Rofl užsirašiau ir paskutiniuose, kur vakar buvo. Vakar, tiesiog, aišku, homofobas, bet bent jau būtų homofobas, kuris žino kažką apie tai. Bet tada, kai jis pradeda šaudytis, homoseksualumas tai lyga, iškrypimas, tai yra mediciniškai neteisinga. Pradeda cituoti Biblijas, negerbė jokių ten laiko taisyklių. Žodžiu, visiškai beviltiškas. Visiškai beviltiškas. Ok. Ką gero gali pasakyti apie gražulį? Jis labai entertaining. Kiekvienam debatės žiauriai entertaining, bet jo, nežinau. Bet tipo, aš nežinau, jo apsėdimas dalykais, kurie nerūpi, pavyzdžiui, lytis, tai ne lytis, o šitas orientacija, aš nežinau, šiam amžiui toks dalykas neturėtų egzistuoti bet kokiam kandidato programui, nu, už kurį aš balsuočiau, tipo, panašiai, tai tiesiog jo, jis viskai žlugęs. Gerai, Girinskas, jo čia nemaišau, jo Girinskas, monorail dude. Nemaišau, jo, Girinskas, ok, Girinskas. Girinską mačiau debatę ir pirmas buvo debatas, kur mačiau, tai LRT mas debatė ir jis tiesiog advokatavo monorailo statymą. Tiesiog, tai yra jokingas kandidatas.
pasirodė paskui mes debate irgi toks jokingas, kur ten sako, aš esu už, kaip čia, jaunoji Lietuva, jaunasis Vilnius, kokias ten partija, tipo jaunimo, bet tada pasisako maždaug prieš viską, ką jaunimas stovėtų. Tai aš svarstau, ar jį dėti į F ar ne, nes man atrodo, jis nėra gal tiek beviltiškas, kiek šitie du, bet čia jis galbūt per plauką, gal pakaušis jo būtų virš F. Gal pakaušis būtų virš F, bet jis vis tiek nukristų F, man atrodo. Nes realiai, ant tiek beviltiškas kandidatas. Ir vakar jis labai prastai pasirodė. Neatsakė jokį klausimą normaliai, netelpa ten į laiką, varto belenka iš tikroniai klausimą, kurį pasakyti. Jo, iš tikro, aš nesijaučiu blogai F dėdamas. Gal jis nėra gražulio lygio? Bet, bet aš čia noriu šitą palikti iš tikro tik tais labiausiai žlugusiems tokiems. Nu, bet kita vertus šitas. Ne, nesu viskas šitas. Gedvilas kita vertus yra F. O jis... Ja, aš galiu jį mesti čia. Gedvilas irgi nėra kaip gražulis, tipo, bet jis tragiškai nei ten debatuose pasirodė, nei kažką pasakė. Tai čiūjų jo, aš galiu jas vieną mesti, nes iš esmės tai nuliniai kandidatai. Ir už juos tik vos vos geresni, gal biškai konkretesni žmonės, arba bent jau adekvatesni žmonės. Manau, atitinka. Gerai, kaip šitas moters pavardė? Kūrinai. Ne, būt belgytė, jo, būt belgytė. Gerai, ką aš apie ją užsirašiau? Pirmam jinai buvo debatė, kur mačiau, tai buvo prieš Radvilę, jo. Jo, prieš Radvilę buvo. Realiai programa per daug žada visko, bet konkrečiai išdėsto. Pačiam debate per abstrakčiai atsakinėjo labai mažai konkretaus kažką pasakė, jokios priežasties nedavė už ją balsuoti. Jinai pirmą debatą pasirodė, taip nebuvo, kad tragiškai, bet nebuvo ir priežasties už ką balsuoti. Tada buvo kitas debatas, LRT Masovkė, jo. Jis tenais irgi nepasakė nieko realiai ir neišsiskyrė niekaip. Ir tada vakar buvo, kur realiai irgi nieko ypatingai nepasakė. Tai tiesiog, kokia prasmė balsuoti už tokį kandidatą, bet jos tikrai nedėsiu į F. Aš ją dėsiu į C su kitais kandidatais, kur arba svajoja per daug, arba neišsi, kaip čia, nepasirodo labai gerai debatuose, kad pasižymėtų kažkom, bet tikrai negražulio lygio. Gerai, toliau šitas kaukė iš, ne kaukė, o šitas Kim Jong-unas iš America Fuck Yeah filmo. Kaip jo pavardė, blėt? Lapinskas, jo? Jo, jis Lapinskas. Paskaitysiu pirmą, ką aš užsirašiau apie jį iš debatų. Iš esmės nėra prasmės, kai kandidatai konkretesni, aiškesni, geresni. Kitam debate, kur kalbėjo Gerinskas prieš Lapinską, kur viens ant vieno šnekėjo. Jis pasirodė gan adekvačiai, jis geriau už Grinską pasirodė. Išsamei, konkretumo netrūko, tai vien dėl to aš įdėsiu į C. Bet jis vėlgi, lygiai taip pat kaip kiti, turi gal biški tokia stipresnė pusė, bet nieko ypatingo, nematyčiau jokios priežasties. Debatsionė debate. Angliškai debate, aš ir debate ir pasakau, negali klausyti, tipo sorry, bet niekam nerūpi. Tai jo, aš manau, C įdedu jo, nes jokio labai ypatingai gero performance iš jo nebuvo, jokios prieždės už jį balsuoti nebūtų, tipo, aš nežinau net. Gerai, tada šitas, blėt, kuris čia? Jekeliūnas, jo, Jekeliūnas čia buvo. Palais, pradžioj nedalyvavo. Palavot? Ai va. Jo, jis pradžioj nedalyvavo debatus ir tada sudalyvavo vienam, kur nieko nepasako. Čia buvo mass debate'as. Massiniai debatai, kur šeši ar daugiau žmonių, tai yra draugiškiausias formatas, kur tu gali atėjęs realiai pasiruošti tam tikrus atsakymus, jos išmokti mintinai, nes realiai tu maždaug žinai, į kurią pusę eis klausimai, ko klausi ir visi turės po minutę. Atakų būna labai mažai, tai tu bent jau tą turi pasakyti labai aiškiai gerai savo pozicijas. O jis net to nepadarė. Ir jis man atrodo į C.
Ja, labai fair tiesiog. Ok. Raskevičius, gerai. Iš visų kandidatų Vilniaus, iš visų kandidatų Kauno, jis yra vienintelis kandidatas, kuris eis į STR. Jis yra visa galva aukštesnis debatuose, nešvaisto laiko jokiam klausime. Kiekvienas atsakymas, gal ne kiekvienas, bet kiekvienas atsakymas yra apgalvotai pasakytas, kur žodžiai iš šonus nevaikšto, įžeidinėjimų ir panašiai labai mažai, jeigu yra, tai dažniausiai būna gan šmaikštus visai, vakar, pavyzdžiui, buvo. Galima nesutikti su jo tam tikrom pozicijom. Žinau, kad kiti nepatinka humanizacija tų gatvių, okei. Bet jis konkrečiai pasakė savo planą ir savo. Dabar buvo pora klausimų, savo konkretų planą, dabar buvo pora klausimų, kuris nelabai stipriai atsakė. Ir matosi, kad tom temom jis gan mažiau nusimanė. Pavyzdžiui, man atrodo, debatė prieš Zuoką, kur buvo, matėsi, kad tam tikrose vietose jis mažiau nusimanė. Tai čia ir yra tas dalykas, kad kai tu rinksas jauną kandidatą, visą laiką bus problema ta, kad mažiau nusimanys negu patyrė. Iš kitos pusės tai yra jaunas kandidatas ir mažiau bus ir blogų išmokęs dalykų. Pavyzdžiui, kaip koks Zuokas, kuris tikrai daugiau gal nusimano tam tikrose temose, bet teistas ten 3 ar 4 kartus. Fuck that shit. Man Raskevičiaus politika patinka. Man atrodo, tai yra vienintelė politika, jeigu norim į ateitį sukurti kaip čia, tokį tikrai ateities utopija. Jeigu kuriam utopiją, jo planai turi šansą. Nemanau, kad pavyks, niekam nepavyks utopijas kurti, bet turi šansą, tai bent jau einam į tą pusę. Advokatavo vakarietišką sprendimo būdą, kamščiais pasirodė šiek tiek mažiau patyręs, bet nepasirodė blogai overall čia debatuose prieš Raskevičius, prieš Zuoką, kai buvo. Tada Zuokas prieš Raskevičių antrą kartą, toliau advokatuoja mažiau asfalto teoriją, mažiau nusimano overall, bet kai kalbėjo apie dalykus, kuriais pasidomėjęs, gan aiškiai ir protingai sakė poziciją ir planą. Tada Raskevičius prieš Majauską pasirodė daug geriau. Aiškesni ir konkretesni planai, daug konvikcijos savo politikui. Ir tada dar kitam debatė. Pasirodė labai gerai. Konkretus ir detalus atsakymai į visus klausimus su gan aiškiu planu. Buvo ir neblogų polimų kitiems. Ir tada vakar pasirodė irgi. Buvo pora klausimų, kur gal ne visai gerai, bet buvo pora klausimų, nu, didžioji dauguma buvo, kur labai gerai pasirodė. Jis pasiteikė čia, pasiteisė apie Zuoką čia, aha. Tai okei. Okay. Tai šitie dalykai. Tai aš suprantu, kad Raskevičius nėra idealus kandidatas, bet iš visų kandidatų jis tikrai visą galvą aukštesnis. Reikia dar ką suprasti. Jūs galit kai kurie nekesti jo, nes aš žinau, kad YouTube'e paskui žiūrėt šitą terlistą krūvą vatos ten visokios. Kurie galit jo nekesti, jis iškrypelis, gėjus ten, pedofilas, jūs turėsit daug epitetų. Bet ko jūs negalit nuginčit, kad jeigu jūs taip pultų dėl jūsų įsitikinimų, jūs jau būtumėt arba pasikorę, arba susideginę ir jokių būdų nebūtumėt ėję į politiką iš idėjos, kad aš padarysiu kažką. Tiek, kiek jisai gauna abiuzo iš aplinkos, iš kitų žmonių ir jis vis tiek su stipria konvikcija eina ir siekia savo tikslų, čia yra labai gerbtina. Tai, kad jis į debatus visus ateina pasiruošęs ir iš visų kandidatų konkrečiausiai pasako savo planą, savo poziciją. Galite su jie nesutikti, bet jis tą faktas padaro. Vienintelis. Nei vienas kitas kandidatas taip konkrečiai į tiek daug klausimų neatsako. Kai kuriuos klausimus jis atsako biški mažiau konkrečiai, nes mažiau turbūt nesimano. Gal nėra jam labiausiai aktualu, pavyzdžiui, ar panašiai. Bet duokim laiko. Aš sakyčiau, duokim laiko. Optimistui, jaunam, aktyvistui, kuriam politika dar prieš akį, turi stiprią konvikciją, debatų ateina pasiruošęs, nevengia konkrečiai atsakymą pasakyti, nevengia debatų prieš bet ką. Čia yra vien tik pliusai mano akyse. Ir jie tikrai kompensuoja bet kokį minusą, kokį jisai galbūt gali turėti, pavyzdžiui, kad yra ten gėjus, kas man iš vis net nėra minusas. Niekam neturėtų tai būti minusas šitam amžiui. Bet jo, gerai, apie Raskevičių dan. Aš tikiuosi, kad nustebins Vilnius visus ir netyčiai jį išrinks. Bet jam nėra šansų būti išrinktam. Gaila labai, bet aš įstikinęs, kad jam nėra šansų būti išrinktam. Okei. Okay. Benkunskas. Ką aš apie jį užsirašiau, tai okei. Okay. Pirmam debatės buvo, labai daug debatų irgi buvo.
Delfi buvo Majauskas prieš Benkunską. Buvo nemažai stumimų vietoj konkrečių pasiūlymų, bet iš esmės pasirodė kaip Zuokas iš Višo. Čia buvo pirmas, kaip čia, debatas, kur aš mačiau Benkunską. Tai pasirodė Zuokas light. Tada antras debatas buvo Benkunskas prieš Majauską, pasirodė daug geriau. Aišku, lieka nemažai stumimų, bet Majauskas jau tikrai nusipelnė. Bet vėlgi Zuokas light. Ok. Tada Benkunskas buvo prieš Zuoką. Ir Benkunskas gal mažokai parodė savo planų ar programos ar ketinimų, bet gan agresyviai puolė Zuoką. Kaip kad relikvija iš praeities, kuri pridarė klaidų, už kurias dabar dar mokam. Gan sharp, kai reikėjo gintis, pagrindinė strategija buvo pult, puolimas buvo pats gan geras. Tai trys debatai ir trijuose jisai puolė oponentą. Ir čia buvo vienas ant vieno debatai. Ir jis tą puolimą darė gerai. Jis gan taikliai puolė ir realiai niekas neapsigynė prieš jo puolimą. Niekas, nei Zuokas, nei Majauskas nesugebėjo apsiginti. Tai ką gali, pult gali. Dabar, kai buvo masiniai debatai, jau su daug žmonių, Benkunskas nelabai gali pult žmonės. Nes daug žmonių, tu 3 sekundžių turi replikai, gal gali, bet daug mažiau. Ir tas realiai ir buvo. Šiek tiek mažiau puolimo buvo, atsakymai konkretesni, pasirodė neblogai. Iš tikro, aš pakeičiu biškiuką apie jį, tarkim, jis pasirodė neblogai, tikrai neblogai tuose. Tada vakar, paskutiniam, jis atsakinėjo labai agresyviai klausimus. Net kai duoda paprastą atsakymą, kur nieko nepuola, jis taip gan agresyviai vis tiek atsako. Ir jo tokia, man atrodo, natūra yra. Tai aš galvojau jį dėti kartu prie Majausko. Ir aš būčiau dėjusi kartu prie Majausko, jeigu būčiau pirmus gal du debatus pamatęs. Nes puolimas yra zaibės ir tu gali debatą laimėti puldamas. Bet paskui jis parodė, kad jis biškai geresnis už Majauską. Jis turi biškai konkretesnę poziciją mas debatuose. Nežinau, ar daug geresnis, bet jis, man atrodo, būtų gal biškai geresnis. Čia, aišku, nu, žino, čia tie skirtumai, nu, nėra jie drastiški. Nėra jie drastiški tokie. Majauskas gal ten kažkas sakys geresnis žmogus, nu bet debatė aš nesprendžiu, kuris geresnis žmogus. Gal kažkas atėjęs, ne, bus Kauno po to, gal kažkas atėjęs ten, gal tai yra išimtų Majauskai prezidentus į merus ir jisai tikrai dirbtų daug sunkiau ir geresnius sprendimus. Gal, bet vertinam dabar tiesiog pagal tai, kaip debatė pasirodė, Majauskas biškai persilpnai pasirodė, biškai persilpnai pasirodė. Okay, toliau generolas, jo čia Tutkus. Taip, Tutkus. Paskatysiu, ką aš apie jį pasirašiau. Kur čia mano Tutkus? Tutkus. Blet, kuris yra? Ai, gale. Aš net negalvojau, kai jis dalyvavo debatsu, tada pasirodė mass debate LRT. Ir realiai jokių klausimų normaliai neatsakė, bet tada buvo klausimas apie saugumą. Nu, jis kaip generolas, jis atsakė labai gerai. Vienintelis turbūt labai gerai atsakė tą klausimą. Jis labai išmanė apie slėptuvės evakuacijos planą, pašnekėjo. Matos, kad ten gerai supranta bent tą savo dalyką. Tada vakar debatė, jam buvo gan sunkus klausimas, nu, turbūt bet kuriam žmogui būtų, dėl vairavimo girtam, tipo, kaip čia seni. Jis jį atsakė, pradžiai biškai gal suvėlė ten su to, kad, nu, kas čia be nuodėmės, mes kitą atmenį. Bet realiai paskui atsakė gan gerai. Buvau teistas 2 kartus, paskutinis prieš 5 metus, dabar jau blaivas, tipo, nu, jis čia tiesiog. Jis neturi nieko už ką įbalsuoti, jis nėra toks blogas kaip šitie. Man atrodo, iš esmės tai būtų žmogus, nu, biški virš. Jo, taip pasakysiu, biški virš. Jis bent parodė bent vieną dalyką, kurio nusimano gerai, kiti šitie apačioj net to neparodė. Majauskas kaip tik blogesnis žmogus bendravau su vienu iš Benkunsko partijos tarybos, jis asmeniškai žino Majauską ir atsiliepė tikrai prastai. Čia yra antiek useless komentaras, kad aš noriu nusišauti savo į gerklę, blėt. Aš pažįstu draugą, kuris turi draugą, kuris nučiulpė kitam draugui ir tas draugas pasakė, kad Majauskas yra blogas žmogus. Ačiū, seni. Grinai pagal tai aš dėliosiu terilistą. Fuck that shit, man. What the fuck? Gerai, ne, nepamiršau, aš nenorėjau labai daug tų raidžių daryti, nes man atrodo, nėra tokio masyvaus skirtumo. Aš galbūt galėjau netgi dar vieną timti ir palikti tik tais, pavyzdžiui, S ir tada B, C ir F.
Ir man atrodo, tada Majauską su Benkunsku čia būčiau metęs ir būtų maždaug normaliai. Bet man atrodo, tada nereikėjo, nereikia jau, tipo, nu, per mažai kandidatų, kad tiek būtų. Gerai, Sinica. Sinica, paskaitysiu pirmą, ką aš apie jį pasirašiau, jo. Paskui pasakysiu savo. Jis buvo vienam debate prieš Valdemarą Tomaševskį, gerai. Jis geriau pasirodė už Valdemarą, bet kodėl balsuoti neaišku. Planai net nelabai aiškus, patirties nepanašu, kad turi. Tada kitam paklėdėjo, jis čia kitam buvo prieš Radvilę. Jisai pradžioje dar pasirodė reasonably normaliai, o tada jis pradėjo klėdėti apie tokį dalyką kaip objektyvi dorovė. Tada pradėjo sakyti Vilnius first. America first, supraskim, nu, iš tas toks sentimentas. Tada pradėjo apie imigrantus kalbėti, kai imigrantai nefaini, ypač tie islamo imigrantai ir jie blogi. Ką galima turbūt ginčyt būtų, kad turbūt reiktų, nu, pakalbėti daugiau apie tai. Bet marginalo dvokas padidėjo labai smarkiai. Tada buvo mass debate'as, jis neblogiausiai pasirodė. Porą ten, nepamint dabar vieną, buvo kažkokia originali idėja dėl darželių, ar dėl gatvių, ar kažko ten buvo, kur tipo, taip gan reasonable dar pasirodė. Ir ten labai smarkiai nenusišnekėjo. Ir tada vakar buvo, kur realiai nieko ypatingai nepasakė. Bet jo visuose atsakymuose, iš esmės, nu gal ne visuose, bet daugumo jo atsakymų, labai dvokė ideologija. Ir aš vakar tą mėginau paaiškinti. Daug kandidatų turi savo ideologijas. Žinoma, visi kandidatai turi savo ideologijas. Bet ne visi kiekvieną sprendimą priima tiesiog Amerikos 3 YouTube'es video pažiūrėjau. Sinica man yra tas čiuvakas, kuris pažiūrėjo, legit, 3 kokius debatus iš Amerikos, kur darė super kokie leftistai, ar kokie super right-wingeriai ir jis susidarė nuomonės. America first ir dabar aš pritaikysiu šį čia, Vilnius first. Objektyvi moralė, davai pritaikysiu šį čia. Kas beje, neegzistuoja ten ir panašiai, dorovė objektyvi ir panašiai, čia absurdiška savoka. Kalba apie genderizmus, apie hate speech, viską ir kai kurios dalykose galima pritarti, arba bent jau į tą pusę jo poziciją suprasti, bet tai taip persmelkta yra Amerikos politika ir Amerikos politiniam net debatų talking pointais, tais argumentais, kad aš nežinau, kas gali jį rimtai žiūrėti. Ir dar ypač, kai pažiūrėjau jo video iš tą Raw Patria kanalę, kuris ten darė, kur Landsbergis kaltas dėl visko. Viskas, kas blogai yra Landsbergis, ten buvo autizmo viršūnė. Visi tiesiog kaltinimai nuo logiškos pasimetė. Tai aš nežinau, ar jis tik dalykais, kurios sako, bet jis žaidžia vaidmenį ir tas vaidmuo yra tiesiog idioto. Tai jis tiesiog viskai žlugęs, F. Ir tada Tomaševski lieka, nu, tipo, čia not even a joke, ta prasme, lietuvių kalbos nemoka, senis. Ką aš apie užsirašiau? Lietuviškai sunkiai gaunas pakalbėti vairios nuomonės apie integracijos ir mokyklas, bet nėra prasmės balsuoti už jį, tiesiog kiti kandidatai, kurie arba tą patį sako, arba geresnės pozicijos. Jis ir vakar, ir tam vienam, kur žiūrėjau, tiesiog tragedija. Aš žinau, kas galėtų už jį balsuoti, tiesiog, jo, tai jo. Man atrodo pretty fine. Kuo skiriasi, pažiūrėjau kelis videos nuo tavojo, nuo Jess Bikes Raškevičiaus gatvių siaurinimo. Nes aš ir sakau, kad aš nieko apie tai nenusimanau, mano viso žinios eina į 3 video žiūrėtus iš to kanalo. That's it. Tom ir skiriamės. Ir jo, žinok, Not Just Bikes tie video tikrai yra geresni negu kokie right-wingerių debatai youtuberių internete, kur klikė Andrew Tate yra zaibis, jisai labai protingas, matrica visus užbanins. Žinok, vieni video yra biškai geresni, kurie, žinai, moksliniai straipsniais paremti, nagrinėja kelių sandarą šalyse, žinai, negu paremti savo visą platformą, kad LGBT blogai. Nu, aš kaunėtis, tai aš už šituos nebalsuosiu. Jeigu aš galėčiau, Vilnių už Raskevičių balsuočiau. Gerai. Vilnių šitaip. I'm pretty happy with this. Ten, žinai, galima apkeisti A, B, galbūt kažką ten mažai skirtumo, bet man atrodo, Raskevičius vienintelis, kur tiesiog visą galvą pranašesnis debatuose buvo. Urbonienė debatuose labai gerai pasirodė, bet
ne visuose dalyvavo, jos konvikcija gal nėra tokia stipri, pozicijos partija ten labiau, bet nu, tai aš mažiausiai vertinu ten, kuriai partijai priklauso. Kaip manau, kas laimės? Man atrodo, Zuokas, Benkunskas, Majauskas yra vieninteliai trys, kurie turbūt realų šansą turi. Raskevičius labai norėčiau, kad į antrą turą patektų, bet aš nemanau, kad jis turi šansą. Tiesiog, kiek aš matau komentaruose ir bendrą tokį vaibą, kurį gaunu, jis gėjus. Ir pasirodo, tai yra per svarbu. Jeigu eitų balsuoti jauni žmonės, Raskevičius turėtų, man atrodo, labai gerą šansą, bet jauni žmonės neina balsuoti. O jeigu reina, jų būna daug mažiau. Ir tiesiog tie, kur Facebook'e rašo... iškrypelis, kas čia už jį gali balsuoti Laisvos partiją, šitie balsuos už visus kitus, tipo, ir tiesiog aš nemanau, kad jam yra šansas, bet jo, anyway, gerai. Kaunas. Kaunas, šičia. Gerai, Dainius Varnas, pirmiausia, Kauno. Gerai. Kaunas mano, paskaitysiu, ką apie jį užsirašiau. Kur yra Varnas. Kur yra Varnas? Va. Pirmo apie programą buvo. Per mažai ir siaura programai dalykus, kurie man mažai prioritetas. Programa, jo partijos, tipo, visiškai man nepatrukli buvo. Tada buvo, Varnas. Per mažai programos, labai akcentuojamas biudžeto skaidrumas ir efektumas. Sorry, ne tą paskaičiau. Aha. Tada buvo... Pirmas debatas buvo mass debate'as LRT. Jis man tiesiog iš Simpsonų tas personažas. Ten pirmas su Milhausu, tada su Ralfu, tada realiai su to kitu pritapatinom. Man jis pasirodė kaip parodienė kandidatas. Pasirodė visiškai jūslės kandidatas iš savo pozicijų. Pasirodė jūslės kandidatas iš savo pozicijų. Aš nematau. Jis sakinius net sunkiai sureksdavo. Aš nesuprantu net, ką jis veikia debatuose ir ką jis veikia rinkimuose. Jis yra nulis. Jam nebent Simpsonuose nusifilmuoti kaip tributą. Tik tiek. Čia yra pasityčiajimas. Iš visų, kas turi intelektą ir nori kažkaip įvertinti objektyviai kandidatus. Čia yra pasityčiajimas. Okei. Okay. Beje, Kauno debatų buvo daug mažiau, tai kai kurie, kai kuriuos daug sunkiau vertint. Tada šitas, kuris čia buvo? Viliučka? Ne, čia ne Viliučka. Rasmis Levičius. Programa. Atrodo kažkokia neįperkama utopija, bet labai questionable punktai yra. Jo, jis ten, kur žadėjo užfrizintų kainas mokesčių, padarytų nemokamą viską. Atrodo, jis iš savo kišenės trilijono, žinai, eurų skirs ir tada padarys dalykus, kurie žada, bet programa, aišku. Gerai, beveik nieko net neprisimenu, ką sakė. Nieko reiškia, nepasakė, kad užkabintų. Ir tada antram debatė, nežinau, kodėl iš čia išvis. Jis toks kandidatas buvo. Nepasakė, aš tikrai stengiausi klausyti ir aš klausiausi, ypač Kauno. Bet kai tu dalyvauji porų debatų ir į ne vieną klausimą neatsakai niekaip, kad užkliūtum atminti tiesiai šiukšlyną. What the fuck? Kodėl? Dar vienas pasityčiajimas. Dar viena partija siunčia į Kauno mero kandidatus visišką jūslės pasityčiajimą iš tiesiog kandidato. Okei, okay. Matot, Kaune yra zaibis, žinai. Kaune yra zaibis, tik tiek galiu pasakyti. Tai čia, tuos aš sakau, aš netikrinu pavardės, nes... Palačiu, kuris dabar? Čia yra šitas... Tada prieinam prie Trečiakausko. Programa per maža ir siaura į dalykus, kurie man mažai prioritetas. Bet tada pirmam debatės pacitavo Hitlerį. Tada pasakė, kad jis yra labai senas. Todėl žino dalykus geriau. Nes, kaip visi žinom, amžius yra patirties. Kuo senesnis, tuo geresnis kandidatas. Tada kitam debatei jis kaip tarp lietuviškai pavardė, o ne Hitlerį pacitavo. Žinoma, kodėlgi ne, zaibis, iš karto turit mano balsą, I guess, tiesi šiukšlyną. What the fuck is this shit? Gerai. Tada turim krydą iš ofiso. Labanauskas.
Programa. Programos nėra. Tik stumimas kaip Matijošaitis blogis, reikia keisti jį, nes viskas blogai. Po skriptum Skvernelis jėga, čia programui. Tai debatas pasirodė visiškai jūslės. Nieko nežino apie nieką. Jokio plano, bet įkando Matijošaičiui ir kitiems kandidatams per porą kartų. Bet neskaudžiai, nes bedantis. Aš pasakiau tą ironišką. Kitas debatas, ne kažką pasirodymas, nors į porą klausimų buvo pusiau geri atsakymai. Tai gerai. Nu, aš net į C lygį negalėčiau dėti. Tai, kad į porą klausimų tu pusiau normaliai atsakėjai, mūsų kartelė neturi būti tokia, kad aš įdėčiau į C, tai kad tu į porą klausimų per keletą debatų pusiau normaliai pasakai. Kai programą nieko tik stumimas, tik pastumti gali ir tai net to nesugebi. Tragedija. Viską tragedija. Gerai, Budraitė. Jeva Budraitė, Lietuvos Žaliųjų partija. Ja žadu ją. Jinai pasirodė labai gerai. Aš paskaitysiu pirmą, ką jinai parašė tada jo. Ką aš apie ją parašiau. Kai aš paskaičiau jos programą, jinai pasirodė man way too green for me. Iš tos pusės, ne tai, kad žalia nepatyrus, o iš tos pusės, kad per žalia iš ekologinės pusės. Iš esmės šūkiai mes už visus, kad visiems būtų gerai, viskas tvarkoja su jais, bet ta žalia politika neaktualiausia dalykas man. Viskas gerai su ta politika, bet tiesiog man neaktualiausia dalykas. Man rūpi, bet neaktualiausias. All right. Bet tada prasidėjo debatai. Ir dabar supraskit debatus Kaune. Mes turim tokius kandidatus. Frankensteino monstrai, krydai iš ofiso, Hitlerį cituojantis kandidatai ir tada pasirodo Ieva, kuri adekvačiai atsakė klausimą. Ir man jau tiesiog širdis suvirpėjo. Turim Kaune kandidatę, kuri atsakė klausimą normaliai? Jos paklausė klausimą ir jinai jį atsakė. Nesuvokiamas konceptas, žinau, bet jinai atsakė klausimą. Gerai, gal tiesiog pasisekė. Kitas klausimas, jinai vėl konkrečiai atsakė klausimą. Ir tada vėl konkrečiai atsakė ir vėl konkrečiai turi pasiūlymus visais klausimais, konkrečius, kažkokius pažadus konkrečius duoda. What the fuck? Nesuprantu, kas vyksta. Granted, debatė. Actually pasirodė labai neblogai. Gaila, kad daugumą dalykų žiūri iš tos žaliosios pusės, bet konkretus atsakymai, konkretus pasiūlymai. Kitam debate dar vienas geras pasirodymas. Tiek intro, tiek outro kalbos geros. Į klausimus atsakinėja konkrečiai, duoda pasiūlymus. Dabar, kiek tie pasiūlymai geri ar panašiai, neaišku, bet tikrai protinga kandidatė. Ir jinai į A tiesiog, jinai eina į A, jinai visą galvą aukštesnį už šitos kandidatus ir man atrodo, jinai, pažiūrėjau, Vilniaus pozicijoje, netgi jeigu jai reiktų Vilniui varžytis prieš, jinai gan gerai pasirodytų. Vienintelis dalykas, kas tiesiog yra šiek tiek liūdna, kad aš nežinau, ar jos pasiūlymai labai geri, žinai, būtų, kai kurie gal, kai kurie ne, ir jinai tikrai gal biški per daug iš ekologinės pusės viskas sprendžia. Pozicijos pačios questionable yra. Bet jin pasirodė per debatus kaip tikrai protingas žmogus, kuriam rūpi, ir aš tikrai dedu ją ją. Kai mes tokią kartelę žemą turim, aš jos negalėčiau į C dėti tikrai, jinai yra daug geresnė už juos, negalėčiau ir į B dėti, nes jinai daug geresnė už juos. Jinai tiesiog bus A kandidatė. Ok, ką mes toliau turim? Bertulį turim toliau. Ką pasirašiau apie Bertulį, paskaitysiu šičia. Kandidatas, pirmo buvo programa. Kultūra, startuoliai, naktinės ekonomikos kūrimo planas, patinkantis dalykai, visi kiti cringe. Nebuvo pati geriausia programa, bet programą aš tiek ir vertinu. Programa yra toks propagandinis popieriukas, kur mažai ką reiškia man bent jau. Aš žiūriu debatus. Ok. Čia dar pasižymėjau Google paiešką, bet yra labai čia yra. Tada mas debatė, kai dalyvavo Tapino, nepasirodė labai prastai, bet trūko ryšlumo ir konkretumo iš tikrųjų. Nepasirodė labai gerai. Trūko net tokios konvikcijos, pasirodė toks tarsi, gal jam ir rūpi, bet jis nuobodžiauja tam debatė. Ir aš nežinau kodėl, ar dėl to, kad jam labai tiesiog biškai neįdomu, ar tiesiog nechallengina jo kažkas, kad nu, intelektualiai galėtų pašnekėti ar padiskutuoti. Ir čia yra toks įdomus klausimas, bet nepasirodė blogai, kaip bebūtų. Tada antras buvo debatas, pasirodė reasonable. Puolė Matijošaitį gan smarkiai, savo pozicijas pusėtinai papasakojo, normaliai pasirodė vidutiniškas. Su juo man yra, nežinau, klaustukas. Jis arba A arba B.
ir aš nežinau, kaip įvertinti. Nes jo politika galbūt yra geresnė, greičiausiai yra geresnė už Budraitės, nes Budraitė man per žalė, bet jis biškai prašiau debatę pasirodė. Bet ne tiek prastai, kad aš įdėčiau žemiau į B. Tai man atrodo, jie turi savų stiprybių, savų silpnybių ir kompensuoja gal. Man atrodo, jis nebūtų blogiausias kandidatas, visa galva aukštesnis už tuos, bet tikrai nėra labai geras kandidatas, kad jas patektų. Tai man atrodo gan fair, aš galvoju ar įdėti maždaug į B ar ką, bet man atrodo yra gan fair dėti į šį čia. Tada kaip čia šitas? Šitas... Ne, Varnas, Velička, jo, čia Velička. Velička, jis pasirodė tik ant galo. Visiškai jūslės programą ir kandidatas. Čia paskaičius programą toks įspūdis. Tada pirmas debatas, gerai iškalba, konkretus atsakymai, iš teisinės pusės toks rimtai šnekantis, bet pozicijos ne pačios tinkamiausios, ypač dėl gatvių. Jis iš tikrųjų mane nustebino, kai pradėjo šnekėti, jis buvo gan konkretus, gan adekvatus žmogus, vėlgi kartelė labai žema, bet man jo politika nelabai suprantama buvo, iš programos visiškai jūslės buvo. Tai man atrodo, aš nuskriaušiu jį, dėčiau tik biškai aukščiau už šituos, bet nežinau, gal ir negalėčiau dėti banų, nes tikrai, nežinau, man atrodo, badėsiu. Man atrodo, badėsiu, ne. Yeah. C tiesiog per arti jų. Jie yra savo lygiai šiukšlynė. B yra, man atrodo, fair. Jeigu kažkas savoja, kad C, sure, tikrai nenusipelnė A daug. Tikrai nenusipelnė. Nes jeigu turi jūslės programą, pasiūlymai tavo man nepatinka, tai jo Vilniaus galės į YouTube pažiūrėti arba atsisukti, arba paskui screenshotai mes į Discord, jeigu ką, nežinau, bet man atrodo, tiesiog dėsiu šį čia. Gerai, tada mes turim Putrienę. Putrienė, jo, kurinai, va, Nijolė Putrienė. Neaiškiai programa, kandidatė nepeliuoja mane. Nu, tipo, tiesiog programa tokia buvo. Ir tada debatas. Man gėda už visus, kas ją iškėlė šitą dalyką. Tada kitam debatė buvo, porą klausimų sugebėjo normaliai sakyti, bet šiaip neaišku vis tiek, ką čia veikia. Bet turbūt geriausias dalykas tiesiog buvo, kai duoda tau minutę su pusę ir kiek tam pasakyti apie save kažką ir save parduoti kaip kandidatė ir tu ateini ant scenos ir sakai, balsuokite už mane, nes aš esu moteris, o moteris krizės metu gerai susitvarko, balsuokite už mane, nes aš esu moteris. Dėlioja žodžius su pauzėm, sakinius ir žodžius su pauzėm, ryšlumo nėra, pozicijos jokios nėra, į jokį klausimą negalėjo atsakyti. Jis turi minutę atsakyti klausimą, išnaudoja 20 sekundžių ir net nebeatsako, arba tada bando vartyti kažką, jokio atsakymo nesukuria, tragedija. Tai yra pasityčiajimas iš visų rinkėjų, iš visų kandidatų tragedija. Baisu, šlykštu. Fui. Dugnas visiškas. Visiškas bet kokio intelekto negerbimas. Tokių kandidatų nei vieno neturi būti. Kurie yra F, nei vienais metais nei vieno neturi būti. Ir nieks neturi žios balsuoti, kad kitais metais jūstų piški geresnius. Kurie būtų ne F lygiai, o C lygiai. Tada mes filtruojam toliau ir dar kitais metais, kad gal visi kandidatai būtų B lygiai. Bet protų nesuvokiama, kaip gali būti tokio žemo kalibro kandidatai. Ok. Toliau, pala, kas čia per kandidatas šitas? A, Izabelienė. Rūta Izabelienė. Pasirašiau daug. Visiškai ne man programą ir visiškai ne centristė. What the fuck is this shit? Useless. Kas žiūri, bent vienas jų karalių streamą dabar ir verkia. Pats kalti, sorry. Ji nieko nepasakė niekad, kad iš jūs atkreipčiau dėmesį ar net balsuočiau. Tiesiog visiškai useless. Palaurim tai. Ar aš praleidau Verygą? Plėt, aš nenukopinau Verygos? Blė, aš per greitai kopinau 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 12. Nepraleidau dar kažko 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Jo, aš kiekvieną išlės jungiau ir kopinau fotkę. Blėt, bet šito...
Šito fotkę praleidau. Tiesiog fotkę praleidau. Įmesiu vėlygą, kaip be būtų. Gerai, kas toliau? Matijošaitis. Ble, šičia. Aš mąsčiau įdėti C. Nes techniškai jis turi būti nusipelnęs aukštesnės kategorijos už šituos dugną visišką. Bet tada aš pamačiau į debatuose. Ką aš užsirašiau apie jį? Debatuose, beje, jis nedalyvavo tik vienuose. Programoje praškai nieko neprašyta, bet tada debatuose jis pasirodė. Visiška nepagarba rinkėjams ir kandidatams. Kas antras atsakymas, neverta kalbėti. Atsakymai, kurie buvo, nelogiški. Tokie kaip ten... Jeigu nepavogiau, tai todėl ir nesėdžiu, jeigu būčiau nusikaltimą padaręs ir būčiau sėdėjęs. Arba tokie, jeigu būčiau daręs nusikaltimą, būčiau pasodintas, tipo, arba, čia tas pirmas buvo, arba, jeigu nepavogiau, reiškia teisėtai nusipirkau. Tokie, what that makes zero sense. Jeigu su ginklu pagrasnai žmogui, kad tau parduotų pigiai kažką, techniškai nusipirkai, tai nepavogiai, bet čia logikos nėra. Tai tu vis tiek to negali daryti. Nu, žodžiu, tai aš tik negaliu ramę sąžinę netgi dėti virš F. Jisai tam tikrais dalykais būtų virš tų kandidatų, bet jis tiek jau blogų dalykų pridaręs. Jis taip pagarsės kaip melagis, nepotizmų užsiminės. Ir jo, nieks nesiginčia, kad jis praeitį buvo geras Kauno meras. Ir aš balsavau už jį. Jis tikrai Kaunui buvo geresnis meras. Tikrai. Nieks neginčia, bet mes plasuojam už dabartinį merą į ateitį. Ne kas kažkur gerai padarė. Nu, ble, tik ką Davidai šnekėjau, kad praleidau fotkę jo. To įmesiu jo, bent jau, I don't know, kaip aš įmesiu, bet kažkaip įmesiu. O aš galiu palačiai jį? Pala. Aš gal galiu pataisyti? Blet, aš gal galiu jį pataisyti. Palaukit sekundėlę. Aš greitai. My account, mero rinkimai, edit template. Aš galiu gal čia damesti? Tier list, Kaunas, Veryga. Ah, fixed! Ok. Pala, viskas. Tai jo, Matijošaitis, jo, nieks nenuneiks, kad jis buvo geras, bet jo, aš tiesiog mastau šitai. Man nepatinka, kai politikai užsisėdi, man nepatinka, kai politikai labai šaknis suleidys visur šaknis, kai pradeda paaiškėti visos schemos, visi nešvarūs dalykai, kai jis apsimeluoja belenkiek. Kai tada neina į debatus, o į tą, kur ateina, rodo viską nepagarbą, nieko neatsakinėja. Aš neturiu už ką įvertinti į ateitį. Kodėl aš už jį turėčiau dabar balsuoti? No, viskas, you're done. Tada mes prieinam prie Juozapaičio. Ką aš pasirašiau? Visi punktai programos yra patinkantis. Tai tiesiog nežinau, ar ką pasakė, nes too good to be true. Todėl man programą mažai ką reiškia. Nes visi gali tiesiog mesti viską surašyti, nu ir ką tai reiškia? Nieko, kai visi viską surašo, nieko nereiškia. Tai aišku, skaitant kitų programą, nu gerai programą. Tai... Paskaičiau programą, nu ble, atrodo, gal ir neblogai, nu, dirbtų link tų dalykų, gal ne viską gyvendintų, bet okei, viskas man patinka. Ir tada aš pradėjau jo debatų žiūrėti. Ir pirmas debatas ne kažką pasirodė. Gan abstraktus pasiūlymai, nieko ypatingo. Tada kitas debatas. Priminė seną gerą populistą. Matijošaitis bad, geri dalykai good, tipo, saulė yra gerai, oras yra gerai, Matijošaitis yra blogai, moteris yra gražios, vyrai yra gražus, žmonės yra zaibės, okei. Okay. Bet nieko apie savo planą, viziją, konkretų atsakymų, poziciją. Atrodo, paklaus klausimo, ką darytumėt su keliais? Matijošaitis bad, keliai good, geras asfaltas good. Okei. Okay. Nu, tipo, toks pasirodė, okei. Okay. Tada buvo Juozapaitis prieš Verygą, viens ant vieno debatas. Ir jisai tragiškai nesugebėjo atsakyti klausimus konkrečiai. Arba nežino nieko, arba jokio planą turi, arba tiesiog vartos. Aš nežinau tiesiog.
buvo man labai sunku įvertinti. Nes esmė yra tokia, kad aš nežinau, kur įdėti. Jis tas pas, kas nebūtų dalyvavęs debatuose, bet jis dalyvavo. Bet jis man toks populistas, aš jį gal dėsiu į B? Nes tiesiog jis nieko nepasakė. Šitas kandidatas nėra labai geras, jis porą klausimų atsakė, tarkim, konkrečiai, man jo idėjos nepatiko, bet tas net nieko nepasakė, bet programa gera, aš net nežinau, ar jis B nusipelnė. Bet esmė, kad tarp F šitų kandidatų yra gan didelis skirtumas, tai aš tą C noriu kaip barjerą padaryti gal. Bet aš tarsi dėsiu į B. Ne pats blogiausias gal kandidatas planetai, bet ir niekur, nežinau. Tiesiog. Veryga. Ką aš apie jį pasirašiau? Veryga. Ok. Programos praktiškai nėra, man pohujote kaimai. Jo, jis labai daug šnekėjo apie tos rajonus, kaimus ten ir priemiesčio, who's night, whatever. Gerai. Pirmam debatės nepasirodė labai kuris debatas buvo, čia buvo mass debatas, aha. Nepasirodė labai tragiškai, bet aš mačiau jį kalbant daugiau ir konkrečiau, bet kuriame debatė apie alkoholį arba narkotikus. Čia jis toks labiau pasimetęs atrodo ir sunku kažką išrišti iš jo konkretaus. Tada prieš Juozapaitį, vienas ant vieno, kur buvo šiek tiek konkrečiau atsakinėjau už Juozapaitį, bet vis tiek gan šudinai. Nelabai supranta eitinių LGBT esmės. Jis ten siūlė, kai ten klausimas buvo, ar svarstytumėt neleisti LGBT eitinėmis, sako, tipo, svarstyčiau, bet turbūt leisčiau, kažkaip man turi tai pasakyti, paskui aš daryčiau ir šeimų tos maršus, tos eitinės už šeimą. Ir toks, kodėl tu šitos dalykus sulygini ir prie ko čia, ar šeimos dėl kažkokių teisų turi kovoti, kodėl jie mėtiniai reikia, nu toks nesuvokimas, okei. Okay. Tada buvo kitam debatė vidutinis pasirodymas, netrodo užtikrintas niekame ypatingai stipriai. Dabar aš nežinau, jis tarp B ir A turbūt yra kažkur tarpė ir aš nežinau tiksliai kur įdėti. Nes jis davė konkrečių atsakymų daugiau negu šitas, mažiau negu šitas. Jis nebuvo toks užtikrintas savo pozicijom, bet ir jo pozicijos kai kurios toks skečiai. Aš nežinau, kur įdėti. Tiesiog nežinau. Jis tikrai ne F ir jis tikrai ne C. Ar jisai B lygių? Ne. Aš žinau, kad labiau vertinu tai, kad nenusimano gal labai gerai, yra fine. Bet jis dar ir senas ir jau daug triukų išmokęs. Aš dėsiu į B. Daug, tai yra blogų tų triukų išmokęs. Jeigu jis gal taip būtų atsakinėjęs ir būtų biškai jaunesnis, čia ne tai, kad jaunesnis amžius yra esmė, aš iš tos pusės sakau, kad tie politikai, kurie jau ilgai politikoj ir nusistovėjusios vertybės turi, jie tikrai, kažin ar kažką mažai išmoks ir ten pakoreguos opoziciją, aš nežinau, aš jį negaliu kitur dėti, man atrodo. Ja, man atrodo, jis vertas B, bet ne aukščiau. Ir čia yra iš tikro gan tragiška situacija Kaune. Problema yra ta, kad jeigu per plauką kažkokį būtų antras turas, aš netikiu, kad kažkas turi daug šansų laimėti prieš Matijošaitį, bet jeigu kažkas turi šansų, tai gal Veryga. Jo, nu, gerai, turi šansų. Juozapaitis gal turi šansų. Veryga gal turi šansų. Benkunskas neturi šansų, Budraitė neturi šansų, niekas kitas neturi šansų, bet Majauskas, tai yra šitas Juozapaitis su Veryga gal turi šansų. Nes jie yra tokie, kur aš matyčiau gal ir pensininkai, kai kurie gali prabalsuoti po. Juozapaitis atrodo aukštas ir gražus bletas, žinau kaip veikia tos močiutės. I don't know. Bet Veryga gal galėtų Matijošaitį veikti. Ir būtų mažiausia blogybė iš visų blogybių, I guess, gal kažkiek. Bet dieve, kaip Kaune šudina yra. Dieve, kaip šlykštų Kaune. Kas čia per nesąmonė? Kaip gali būti pusę kandidatų, daugiau negu pusę kandidatų, kurie nesugeba sakinio suregsti, drebantis purtosi kalba vėjus, kur net sakinio nesugeba suregsti. Cituoja Hitlerius.
Čia jau konspiracijos teorija, gal visi nori Matijošaičių įnerti ir siuntė blogiausius kandidatus, kokius galėjo turėti? Ar Matijošaitis sumokėjo visiems, kad siūstų kaip Amerikoje, kai demokratai remia republikonų kandidatus, milijonų sukiša, kad juos išreklamuotų, nežino, kad prieš juos bus daug palankiau laimėti paskui, nu, viens ant vieno, nes jie tiesiog ten konspiratorikai išprotėja. Tai čia grinai konspiracijos teorija, kad Matijošaitis sumokėjo tom partijom, kad šitus kandidatus siūstų. Aš nežinau. Prie tavęs ir vien Verygos plakatai, nemačiau plakatų, žinau. Visi beviltiškai siuntė belekanės, galvoja, kad nėra šansų Kaune. Nu jo, bet tai nepateisina. Tai nepateisina, kad tu turi ant tiek degradų siūsti. I don't know. Tai, tarkim šitaip sudėliau. Manau, it's fair. Vėlgi, aš kriterijus, pagal kuriuos vertinau, maždaug pasakiau. Aš politiką domiuos labai nesenai. Aš nežinau jų partijų istorijų. Aš nežinau jų pačių istorijų. Viskas, ką aš vertinau, tai kaip žmonės dėlioja mintis, kaip išreiškia savo pozicijas, kaip pasirodė debatuose, ar dalyvavo debatuose. Aš vertinu iš labai... Aš mėginu kažką objektyviai pamėginti vertinti iš tokio dalyko kaip debatai. Tai aš žinau, kad nu, labai sunku kažką objektyviai padaryti, nes čia viskas yra subjektyvų, mano nuomonė, bet aš mėginu kažką objektyvesnį ištraukti. Pavyzdžiui, ar žmogus atsakė į klausimą? Čia galima vertinti objektyviai, ar atsakė į klausimą. Taip arba ne. Ir čia, ar gerai atsakė, jau bus mano nuomonė, bet ar atsakė, jau bus gan objektyvų. Tada, ar debatai pasirodė? Objektyvus dalykas, pasirodė arba ne. Čia toks, nu, tai aš mėginu ištraukti tokius parametrus dar, kurie kažkiek objektyvus yra. Į juos atsižvelgiu. Ir tada mėginu dar kažkiek įvertinti tas pozicijas, bet labai sunku, nežinau. Jau padariau Vilnius, jo. Bus jie ką YouTube įrašai ir viską, bet ne. Brava, iš A turi vieną į S, į mestį reikia duoti man už ką balsuo, dabar aš turiu options, nedaryk taip. Esmė yra tokia, kad aš net nežinau už ką balsuosiu. Jeigu aš, nes... Man atrodo, Tapinas paviešino polus, kad Veryga su Juozapaičiu yra labai labai arti vienas kito. Tai aš šiaip norėčiau už Budraitį tiesiog prabalsuoti. Labai naiviai tikėdamasis, kad jeigu Budraitė gaus daugiau balsų ir tada, nežinau, žmonės analizuodami, kaip čia, rinkėjų nu, balsus ir panašiai žiūri, ble, Budraitė gavo daug balsų, kodėl? Nu ir aš norėčiau, žinai. Ir tada žiūrėtų, nu ble, jinai atėjo, adekvačiai šnekėjo, Hitlerio necitavo, pasiruošus buvo. Ir kad tai biškai pakoreguos, kad biškai pakoreguos partijų nusiteikimą, kad gerai, į rinkimus tada gal reikia siųsti kandidatus ne kur Hitlerį cituoja, ne kur sakinį nesurezga, o kur bent adekvačiai klausimą atsako, arba konkretų kažkokį planą, pažadą padaro, nes va, Budraitė tą darė ir surinko balsų. Ir tada žiūrėkit, gal kituose rinkimuose mes turėsim 5 kandidatus, kurie atsako bent jau klausimus konkrečiai. Tada mes galim žiūrėti, kas geriau atsako ir patruputį stumti, kad kandidatus geresnių siųstų. Bet tada, kai aš pamačiau, kad polose tipo Juozapaitis su Veryga labai labai arti, tada aš kaip suprantu, nu, jeigu būtų antras turas, mes norėtumėm, kad į antrą turą patektų tas, kuris turi šansą prieš Matijošaitį laimėti. Tai tada techniškai reiktų už Verygą balsuoti man, kad Veryga turėtų daugiau šansų už Juozapaitį išeiti prieš Matijošaitį, ir būtų didesnis šansai Matijošaitį veikti? Aš taip žiūriu? Tai, nes jeigu jie nebūtų labai arti, tai sakyčiau, aš galiu balsuoti už Budraitį ir tiesiog nieko tas nepakeis. Bet blėt, jeigu mano balsas, pavyzdžiui, pakeistų, kas išeis prieš Matijošaitį? Nes man atrodo, tik Veryga turi, nu, Veryga turi realesnį šansą negu Juozapaitis. Tai, I don't know, tai va tokia situacija Kaune, visiška tragedija. Gerai, kas čia dar? Paskutiniai didieji Town Hall Debate, kovo antrą dieną, rytoj, ketvirtadienį, 19 valandą Vilniaus rotušėje, paskutiniuose debatuose prieš Vilniaus miesto mero rinkimus, sutinka 5 kandidatai ir jų sąrašų lyderiai. Benkunskas, Majauskas, Raskevičius, Radvilė, Zuokas. Kandidatai atsakinės į vedėjo klausimus, dar Vilniaus bus dar paskutinis. Jesus, kiek Vilniaus debatų turi.
Pažiūrėsim, bet tier listas, kažin ar pasikeis, bet, nu, jeigu pasikeis, aš pakoreguosiu, gerai.